Taigi, tokie dabar yra paskutiniai rezultatai. Donaldas Trumpas jau surinko 266 rinkikų balsus, tai 4 trūksta. Hillary Clinton 218 ir oficialu, kad Pensilvanijoje taip pat laimėjo Donaldas Trumpas. Skype'u bendrajame su Mariumi Laurinavičiumi, Jungtinių Amerikos valstijų tyrimų centre Vašingtone, dirbančių analitikų. Labą naktį, Mariu, reiktų sakyti, pas mus labas rytas. Labas rytas. Gal pradėkim nuo to, kokios nuotaikos jaučiamas pačioje Amerikoje, kai jau aišku, jog į prezidento kėdę sės Donaldas Trumpas. Na, aš kol kas turiu šnekėti tik tai apie nuotaikas Vašingtone, tai nuotaikos yra visiškai akivaizdžios, čia yra totalus šokas, nes reikia turėti galvoj, kad Vašingtonas yra ta vieta, kur Donaldas Trumpas turbūt surinko, nežinau, aš tų rezultatų tiksliai, bet nedaugiau kokį 20%, jeigu dar tiek surinko. Tai yra ta vieta, kur susitelkęs tas politinis elitas, prieš kurį šitą revoliuciją, o šituos rinkimus iš tikrųjų galima vadinti mažytę revoliuciją, ir įvyko. Tai Vašingtone yra tikrai totalus šokas, visi nežino, ko laukti, ir tai tokios ir nuotaikos. Kaip apskritai ta rinkimų diena atrodė? Vat jūs sakot, šokas, kad žmonės turbūt nustebė dėl tokio rezultato, bet juk apklausos rodė, kad Hillary Clinton turėtų turėti svarią pergalę, o štai įvyko taip, kaip įvyko. Kaip jūs tai aiškinate ir kaip jūs aiškinate tai, kad tos valstijos, kurios buvo tokios neapsisprendusios, jos visgi pasirinko Donaldą Trumpą? Na, tai pirmiausia, reiktų kalbėti apie tai, kad apklausos pirmiausia, mes neturėtumėm, ir aš bandžiau netgi Lietuvoje įspėti tai, kad mes neturėtumėm remtis tom nacionaliniam apklausom, kurios iš tikrųjų prognozavo Clinton pergalę, mes turėjom remtis tom 10, kai kas sako 13, aš sakyčiau 10 valstijų, kurios buvo esminės. Tai bent jau paskutiniam rinkimų kampanijos dienom apklausos net ir ten rodė, kad tikrai kova bus taškas į tašką, kaip galima sakyti, sportiniais terminais kalbant, ir netgi kai kurios apklausos, bent jau vieną apklausą, kuri rodė būtent nacionaliniu mastu 4% Clinton pergalę, jinai labai aiškiai rodė, kad tose 10 valstijų Donaldas Trumpas pirmauja 51-41 būsimų galimų apsisprendusių rinkėjų kategorijoje. Taip kad apie tas apklausas irgi reikėtų kalbėti šiek tiek atsargiau ir labiau jas gilintis, ne tik tai, kas matosi paviršyje. Todėl vėlgi aš tikrai sutinku, kad Vašingtone, ypač Vašingtone, ko gero, beveik niekas nesitikėjo Trumpo pergalės ir todėl ta šokas yra toksai, bet iš kitos pusės suprasti, kodėl tai vyko, yra pakankamai nesudėtinga. Tai du pagrindiniai veiksniai. Vienas yra tai, kad iš tikrųjų Jungtinėse Valstijose absoliuti dauguma rinkėjų, absoliuti dauguma žmonių laukia, aišku, įvardinama tai kaip permainomis, bet aš tai tikrai įvardinčiau kaip revoliucija. Jie yra absoliučiai nepatenkinti dabartinę politinę sistemą, politinių elitų, tai kaip viskas veikia Amerikoje. Ir tai nėra tik tai Trumpo rinkėjai, tai nėra tik tai respublikonų rinkėjai. Mes tokią pačią situaciją matome ir Clinton stovykloje, demokratų stovykloje. Ir tai, tarp kitko, iš tiesų lėmė ir Trumpo pergalę, nes labai nemaža dalis rinkėjų, šiandien pats su pora tokių kalbėjo, aišku, jie balsavo Merilende, kur Clinton ar taip laimėjo, bet jie pasakė vieną paprastą dalyką: aš esu demokratų rinkėjas, aš nejau iš tuos rinkimus, nes aš negalėjau balsuoti už Clinton. Tai aš manau, per visą šalį tokių rinkėjų yra tikrai daug, ir čia vis tik tai mes turėjom rinkimus, kur dėja situacija buvo tokia, kur rinkėjas privalėjo rinktis tarp blogo ir blogesnio. Tai būtent tai, ko gero, ir lėmė tą labai netikėtą daugam, bet tiesą sakant, jeigu jūs pamenat, Daiva, mes kalbėjom dar rugpjūčio mėnesį su jumis ir aš sakiau, kad Trumpo pergalė, jau tada sakiau, kad Trumpo pergalė yra tikrai labai tikėtina. Mariau, jūs blogas pranašas esate, galiu pasakyti. Deja, aš tikrai šituo rezultatu aš deja nesidžiaugiu. Teisingas, bet blogas turbūt. Iš Clinton štabo pasiekė tokia informacija, na, ten sakoma, kad eikit visi ramiai miegoti, nes per daug yra panašus rezultatas ir dar visiškai čia niekas neaišku, kaip jūs manot? Ar čia galėtų dar kažkas keistis esmingai? Kad viskas yra aiškiau negu aišku, netgi Atstovų rūmų pirmininkas Ryanas pasveikino jau paskutiniais duomenim Trumpą su pergalę. Turiu pabrėžti, kad Ryanas nebuvo netgi parėmęs viešai, nepaisant to, kad tas yra respublikonas, jis nebuvo parėmęs viešai Trumpo, bet šiuo metu rezultatas yra toks, kad yra visiškai akivaizdu, kad Trumpas laimėjo ir jokių klausimų, netgi jokių nepripažinimų, tai yra tuo, kas buvo bandoma ką bandė eskaluoti Trumpas, tai yra, kad jisai gali nepripažinti rezultatų, dabar viskas apsivertė aukštinkojom ir galbūt kas nors iš Clinton stovyklos irgi norėtų nepripažinti rezultatų, bet jokie nepripažinimai negalimi, nes manau, kad galutinė Trumpo pergalė bus daugiau negu įtikino.